Gabriel, kad tik jiems pasisektų, tik jiems pasisektų, kad šalia. Tada aš pagalvoju, gerai, jeigu tu paklausi, ar kitiem galima meluoti ir sakys ne, bet tada gaunasi jie gali pameluoti, kad ne, ir tada tu niekada realiai nežinosi. Ir tas kitas dalykas, kažkoks meilė, tai pavyzdžiui, jeigu paklausim, ar didžiuojamės tavimi, tai tada taip, bet tipo meilės tai nėra. Ir jo amžiaus irgi, bet kad aš atrodo žiauriai nelogiška, kad tu gauni darbą, tu negali pasirinkti savo darbą, tau tiesiog jį išrenka. Bet yra logikos, aš dabar pasiginčyčiau su tavim, nors tikrai suprantu, kad taip, daug ten yra dalykų, bet šiaip ten išrenka stebėdami tave, matydami, kur tu labiau linksti, ką tu gebi. Aš pagimdžiau vyriškos giminės. Tarsi tai būtų tas produktas, kad ten vadina produktų kažkoks toks dalykas. Nužmoginimas toksai, ne?